Apie ką kalbėjom, jo. Tai turėjom, kaip žinote, du pokalbius su prezidentu Barroso ir su komisaru Olereinu. Iš tikrųjų kalbėjom apie ir apie Europos dalykus, be abejo, eurozonos problemos, Graikijos problemos, akivaizdžiai, yra vienas iš karščiausių komisijos darbotvarkės klausimų. Tai turėjom progą ir aptarti, kokios perspektyvos brėžiasi žiūrint į ateitį. Turėjom progą, aišku, pristatyti Lietuvos ekonominę finansinę situaciją, kuri tikrai atrodo nebloga ir išgirdom nemažai ir pagiriamųjų žodžių tą progą. Galėjom pristatyti taip pat ir mūsų matomą perspektyvą, kad Lietuva, laikydamasi tos pačios griežtos finansinės politikos, gali siekti gyvenyti savo strateginį tikslą tapti eurozonos nare 2014 metais. Tokios galimybės iš tikrųjų matosi. Na, turėjom progą taip pat padėkoti komisijos prezidentui Barroso už tai, kad Lietuva per pastaruosius keletą metų kartu su visa Europos Sąjunga turi galimybę įgyvendinti žymiai vieningesnę energetikos politiką, kas mūsų darbotvarkė dabar užima tikrai labai daug vietos ir palyginus su kitom Europos valstybėm, pietinėm Europos valstybėm, kurios vis dar turi didelių rūpešių su deficito ir skolos mažinimu, mūsų rūpešiai yra šiek tiek kitoj srityje. Turėjom taip pat galimybę aptarti 2020 metų finansinę perspektyvą, kuri iš tiesų yra taip pat karštai diskutuojama tarp visų ES narių. Be abejo, išdėstėm ir mūsų požiūrių kai kurias problemas, kiek tai susiję yra su Baltijos valstybėm ir su sumažėjusia, jeigu taip iš tikrųjų būtų realizuota struktūrinė parama Baltijos valstybėm. Manom, kad tai formulė, kuri dabar yra naudojama skaičiuojant būsimą struktūrinę paramą, nėra labai teisinga ir tiksli Baltijos valstybių atžvilgiu. Na ir be abejo, su prezidentu Barroso ir su komisaru Olereinu taip pat aptarėme ir vieną iš Lietuvos specifinių rūpešių, tai Ignalinos atominės elektrinės uždarimo finansavimą. Turėjau galimybę išdėstyti iš tikrųjų mūsų požiūrį, kad iki 29 metų, numatant tik tai 230 milijonų eurų iš reikalingų berods 1 milijardo 300 milijonų eurų, būtų sunku strategiškai suplanuoti visą uždarimo, visus uždarimo darbus. Na ir nors ir neišgirdom kol kas jokių pažadų, bet diskusijos toliau šio klausimo tęsis. Tačiau energetiniai projektai dėl tos pačios Ignalinos uždarimo, vis dėlto Europos komisija, kiek žinau, kaltina ir Lietuvą, kad neatitiko tam, prasme, nepadarė tai, ką turėjo padaryti už tuos pinigus, kur jau gavo. Ar neišgirdot kažkokių tokių komentarų? Na, bendras rūpestis yra tai, kad darbai, tikrai sudėtingi darbai vėluoja, atsakomybė už darbus yra už šitos strategijos įgyvenimą, kaip žinote, yra bendra ir Europos Sąjungos, ir Lietuvos. Mes dirbom kartu su Europos komisija, kad tas problemas, su kuriuom susidūrėma įgyvendinant strategiją ir realizuojant labai konkrečius projektus, kad tos problemos būtų tinkamai sprendžiamos, ir rytoj apie tai kalbėsim ir su komisaru Otingeriu ir su kitais komisijos nariais. Tai tas bendras rūpestis iš tikrųjų yra labai svarbus, bet vėlgi mes dar ir dar kartą kartojame tai, kas yra labai aiškiai fiksuota Lietuvos stojimo sutartyje. Ignalinos atominės elektrinės uždarimo našta yra tiek didelė, kad Lietuvai, Lietuvos ekonomikai viena jinai nebūtų pakeliama. Tai yra fiksuota mūsų stojimo sutartyje ir todėl sprendimus turime rasti kartu.
Tai ką Barroso atsako į šitą komentarą, kad Lietuva viena negalės uždaryti atominės? Jis atsako tai, ką šitoj situacijoje ir galima tikėtis, kad atsakytų komisijos prezidentas, kad tai reikia toliau diskutuoti. Diskutuoti su šalim narėm, ką mes ir intensyviai darome. Dėrybos dėl finansinės perspektyvos, jos kaip tik šiuo metu ir vyksta, pačiu intensyviausiu būdu. Tikėtina, kad dėrybos gali baigtis šiuo metu antroje pusėje, bet dėrybos tikrai yra sudėtingos. Ne tik tai dėl konkretaus mūsų reikalo, bet dėrybos bendrai visoje Europos Sąjungoje. Kaip žinote, yra šalių, kurios nori mažinti Europos Sąjungos biudžetą, yra šalių su įvairiom problemom ir įvairiais iššūkiais, ir mes tikimės vis tik tai, kad bus rasti konstruktyvūs sprendimai ir tokiom problemom kaip Ignalinos atominės elektrinės uždarimas, kuri yra bendra visos Europos Sąjungos problema, ne tik Lietuvos problema. Pasakykite dėl Gazpromo, kiek Europos komisija turi interesą ir sutinka dalyvauti darybose tolinus NSE ir tarkim kaip bendras balsas Europos, kad Lietuvos būtų girdimas. Tai aš turėjau galimybę pasidžiaugti ir padėkoti Europos komisijai už tai, kad jinai aktyviai dalyvauja mūsų darybose, diskusijose su Gazpromu ir su E.ON kompanija dėl mūsų dujų sektoriaus pertvarkos, dėl nusavybės atskirimo principų įgyvendinimo. Ir kaip žinote, kaip tik šitos savaitės pradžioje dalyvaujant Europos komisijos atstovai Filipui Lau pokalbiuose su Gazprom Export vadovu ponu Medvedevu, mes pasiekėm principinį sutarimą, kad dėl pačio tikslo, tai yra, kad nusavybės atskirimo strategija mūsų dujų sektoriuje bus įgyvendinta iki 2014 metų pabaigos, jau nebėra ginčiamas ir Gazpromas to nebesiginčia, ir tai yra didelis pasiekimas, pasiektas kaip tik nuseklios ir vieningos Europos Sąjungos energetinės strategijos dėka. Ar dėl dujų finansavimo jungties į Lenkiją kalbėjote? Kol kas nesikalbėjom, bet rytoj aptarsim tai ir su ir kitus energetikos projektus, svarbius projektus aptarsime su komisaru Otingeriu. Premjero, dėl FNTT skandalo, kaip vertintumėt? Ačiū. Žinokit, jau nebeturiu. Pabūtų duoti klausimą.